Labas! Vėl pagaliau mes savo studijoje ir vėl filmuojame kanalo apžvalgas. Pats baisiausias dalykas, ko gero, yra karštis. Jisai trukdo visiems darbams. Nesinori daryti, dingsta motyvacija, tiesiog nori sigulėti kažkur prie vandens ir kažką vėsiai gerti. Mano vardas Kęstutis. Džiugu jūs matyti, atradau tai YouTube kanale. Čia mes daliname savo patirtimi ir pasakojame apie video rinkodaros paslaptis, kurias taiko geriausi pasaulio YouTuberiai. Prenumeruok kanalą dabar, kad visada būtum informuotas apie mūsų naujo video pasirodymą. Kiekviename naujame vaizdo įraše pasakosime apie YouTube tendencijas, atsakysime į klausimus ir apžvelgsime jūsų YouTube kanalus. Taigi, pastebėjau vieną dalyką. Labai daug manęs prašo apžvelgti kanalo visiškai jauni YouTuberiai. Ir pagrindinė priežastis, kad jūs labai norit čia ir dabar iš karto daug. Šiandien apžvelgsiu keletą kanalų, kurie yra pradedantis, ir vieną kanalą, kurį senai buvo apžvelgęs ir stebiu jį pastoviai, kaip jis auga, kaip jis tobulėja, prenumeratorių skaičius auga. Tai norėčiau suvesti tuos du galus, tai yra tai žmogus, kuris pradėjo kažkada anksčiau, ir dabar tie, kurie pradeda jauni, nauji. Visi nori turėti didžiulę auditoriją, visi nori turėti didelį kanalą, kuriame būtų daug žiūrovų. Pasakysiu paprastai, to reikia nusipelnyti. Arba kurti kažką tokio unikalaus, kad būtų žmonėms įdomu. Kad jie tiesiog norėtų ateiti pabūti pas jūs, pasižiūrėti, ką jūs veikiate, ką jūs darote. Ir nepaslaptis, jeigu pasižiūrėti į daugelį YouTuberių, populiarių, kurie tiesiog kiekvieną dieną darė tą patį per tą patį. Kiekvieną dieną vieni ten linksmino žmonės, kiti rodė kaip žaidė, ketvirti kaip keliauja ir panašiai. Norint užsitarnauti auditorijos dėmesį, reikia labai daug pastangų. Ir to nepakanka per mėnesį, per du, per tris. Nebent jūs turit kokį, pavyzdžiui, pažįstat Katlerį, ir jis tikrai jūs padės pareklamuoti ir pakelti į didesnės auditorijos lygį. Bet manau, kad ne kiekvienas turi tokių pažįstamų ir ko gero verta būti tiesiog suplanuoti, kaip reikia pradėti YouTube kanalą. Daugiausiai jūs tai darot spontaniškai. Kažkoks draugas daro, kažkas internete matė daro, kažkoks kanalas jums patinka, dėl to jūs taip pat nusprendėte daryti. Vis tik tais YouTube tai yra pasišventimas. Pasišventimas dirbti nemokamą ilgą tarpą, kad po to gauti kažkokį rezultatą. Vis tik tais, jeigu norit uždirbti tikrus pinigus, reikia pasiruošti ne greitam startui, o ilgam maratonui. Ir kada sulaukite didelio žmonių dėmesio, tada pradeda kažkas vykti jūsų kanale. Bet to reikia nusipelnyti. Reikia kurti kažkokius tokius vaizdo įrašus, kai jie būtų patrauklus. Kurti naujas miniatiūras, gražias, įdomias. Daugiausiai būna tai, kad jūs tiesiog, atmestinai. Bam, padariau laivą. Ten įkėliau kažką nesąmonę, įdėjau. Ir dabar laukit, kol kažkas ateis. Patikėkit, pradžiai žiūrės tik jūsų draugai. O toliau, kas toliau? Toliau reikia, kad didesnė žmonių auditorija žiūrėtų. Taip kad daug nebenoriu kalbėti apie tai, ką reikia daryti. Tiesiog perkime prie kanalo apžvalgos. Tai ką, apžiūrime naują kanalą. Tiesiog naujas YouTuberis, floperis. Pavadinimas įdomus, logotipas irgi savotiškai patrauklus įdomus. Bet iš karto į akis kas krenta, kad nėra kanalo banerio, nėra trailerio. Na ir toksai nuobodus kanalas, galima taip pasakyti. Pažiūrėkime visus video. Praktiškai visi yra trumpi iki minutės, išskyrus vieną 10 minučių ir kitą 42, dar 14. Bet ten, kur ilgesni vaizdo įrašai, iš karto matosi, kad žmonės labiau žiūri. Nedarykite trumpų video, nedėkite ir nešiukšlinkite YouTube'o va tokiom nesąmonėm. Kas gali žiūrėti va tokias nesąmonės? Streaminu, pavadinimas. Kas čia per pavadinimas? Kaip tave rasti?
trumpus pavadinimus, raktinių žodžių galima nerašyti. Kai esi jau populiarus YouTuberis, kada turi didžiulį srautą prenumeratorių, kurie ateina, kai tik tai įdėjai įkeli naują vaizdo įrašą. O kada esi visiškai naujas, kaip tave gali kažkas rasti? Tave gali rasti tik tavo draugai. Ir šitie 12 prenumeratorių garantuoju, kad yra tik tavo draugai. O kas toliau? Norint pasiekti gerą rezultatą, aš siūlau tiesiog nueiti į Aidis kanalą. Pasižiūrėkit, vat, kaip yra pas jį paprastai padaryta. Aš jį stebiu labai jau senai. Pradėjo po truputį, augo, jisai auga stabiliai. Galbūt 40 tūkstančių prenumeratorių nėra daug, bet patikėkit, jis auga stabiliai. Duokim jam laiko ir jis jau greitai pasieks 100 tūkstančių. Kas man patinka? Jo miniatiūros. Jis pats save įdeda į miniatiūrą. Vieną trečdalį vaizdo užima, kai kur net pusę vaizdo užima, jo veidą su jo emocija. Štai taip reikia išsiskirti. Nesvarbu, kad fone yra, sakykime, kažkokio tai žaidimo epizodai. Šitų epizodų pas visus yra. Va būtent savo veidų, savo emociją, jis tuo ir išsiskiria tarp panašaus turinio vaizdo įrašų. Ir jeigu pasižiūrėti, visi jo vaizdo įrašai turi miniatiūras, va tokias su emocijomis. Štai kaip reikia daryti. Pasižiūrėkite į kitus pasaulio YouTuberius, kurie žaidžia žaidimus. Ir jūs pamatysite, kad ten lygiai tas pats. Ką dar unikalaus padarė Aidis? Jeigu įeisi kokį tai vieną vaizdo įrašą, tai ten pamatysi tokį dalyką, kad jisai pats save irgi rodo ekrane. Šita emocija, jinai tiesiog trykšte trykšta ir video, pats žaidimas tampa dar įdomesnis. Mes tinkame antrajame Minecraft Hardcore ant vieno bloko epizode. Taigi iš tikro šitam pasauliu buvau prisijungęs prieš 2 mėnesius paskutinį kartą ar prieš 1,5 mėnesio, na. Matote, apie ką aš kalbu? Nesvarbu, kad tu esi naujas, jaunas, nepatyręs. Pradėk būtent taip daryti. Iš karto mokykis. Nedaryk nesąmonių. Nedaryk pažaidimų. Čia įdėjau trumpą vaizdo įrašą, aš čia jau YouTuberis. Nieko panašaus. Pradėk mokytis. Ieškok tokių kanalų ir puikiai suprantu, kad tu moki anglų kalbą. Ieškok užsienyje, kas moko, kaip padaryti miniatiūras. Mokinkis Photoshop programoje tai daryti, nes galima labai gražių dalykų padaryti. Jei ne, ieškok mažesnių, paprastesnių programėlių. Taip pat mokykis montavimo. Pasižiūrėk į Aidis. Tikrai vertas dėmesio YouTuberis, kuris daro viską, kad būtų įdomu žiūrėti jo vaizdo įrašą ir nenuobodu. Taip kad sėkmės tau ir pasimatysime sekantį kartą. Iki. Na, o dabar pažiūrėkime kitą YouTube kanalą. ModeGTS. Jeigu teisingai perskaičiau. Taigi, žmogus irgi mėgsta žaisti ir bando kurti savo veiklą YouTube. 275 prenumeratoriai ir tik tais nei daug, nei mažai 7 vaizdo įrašai. Tikrai tikiu, kad kažkada pradėjai daug rimčiau, kažką darėjai, po to ištrynė vaizdo įrašus ir po to vėl kažką įkėlė. Na, gal ir gerai, įgavai praktikos, tačiau visada reikia daryti kokybiškus vaizdo įrašus. Nežiūrinti tai, kad tu pradedi rodyti, kaip tu žaidi, na vis tiek, pasikartosiu kaip ir praeito kanalo apžvalgoj. 4 minutės, 18 sekundžių, 7, nu, padarykit normalų vaizdo įrašą. Na, pažaiskit 10 minučių, suplanuokit, ką pasakosit. Nerodykit tuos įžangos, kaip jūs ten renkatės kažkokius tenais, sakykim, įrankius ir taip toliau, ginklus ar dar kažką. Tiesiog iš karto žaidimas, veiksmas ir dar geriau, kad būtų jūsų komentarai už kadro. Pažiūrim patį vėliausiai keltą vaizdo įrašą. Na, išjungsiu dėl muzikos, kad po to manęs neužbanintų YouTube'as. Na, matot, tiesiog melodija. Jie atvirai, man neįdomu.
Man norėtųsi komentarų. Melodiją galite dėti tyliai, kažkur fone jinai gali eiti, bet jūs turit komentuoti, jūs turit pasakot. Pasakot, ką čia darot. Va ten kažką tą, aną, trečią, va pasirinkau tą ir tą, dabar darysiu aną, ketvirtą, penktą, šeštą ir taip vat pasakoti. Pasakoti, nes žmonėm patinka emocijas. Žmonėm patinka žiūrint, girdėti. Melodija, na, tiesiog jinai nusibodus visur vienodai ir tą pati. Tik tais kokybiški vaizdo įrašai gali duoti rezultatų. Norint pasiekti tavo kanale daugiau žiūrovų, pasisteng daryti ilgesnius vaizdo įrašus, pasisteng kurti gražesnes miniatiūras ir kalbėk su žmonėmis. Jie tiesiog ateina su tavim bendrauti. Galbūt tu jų nepažįsti, bet jie tave laiko po truputėlį savo draugais. Taip, kad nenuvilk jų. Būk normaliu bendraujančiu žmogumi. Kaip tau tai pavyks? Iš pradžių galbūt sunkiai, bet tu vis tiek tai turi daryti. Ir jeigu lygin tave su panašaus turinio kanalais, kurie balsu, vat, kaip Aidis kažką daro, visi žmonės eis pas tokį YouTuberį kaip Aidis. Kodėl? Todėl, kad ten įdomiau. Ir viskas. Ir tu gali ką nori daryti. Galima apžvelginėti, kiek norit kartų jūsų kanalą. Jeigu jūs to nedarysit, nebūsit geresni, na, įdomesni už tuos, kurie jau yra įdomus. Tiesiog jums nepasiseks. Nu, žmogus tiesiog renkasi. Jeigu yra geresnis, įdomesnis turinys, jis tiesiog eina ten, kur yra geresnis turinys. Ir viskas. Vat jums ir atsakymas. Kodėl neinasi, kodėl nesiseka. Aš suprantu, kad mūsų veikloje, pavyzdžiui, tai daug prenumeratorių negalim surinkti, todėl kad, na, tie, kurie besidomi YouTube, labai yra mažai žmonių. Bet tie, kurie domisi žaidimais, tie, kurie domisi dainomis, kelionėmis ir panašiai, yra daug daugiau žiūrovų, todėl toje kategorijoje galima surinkti labai daug prenumeratorių. Jeigu pasižiūrėsit įvairiausius žaidimų kanalus, na, minimum tie, kurie jau gerai pažengia, yra nuo 30 ir į viršų. Tiek yra prenumeratorių. Bet jie daro nuosekliai, daro viską planingai, tą, na, trečią dabar pažaidė tokį žaidimą, rytoj kitokį. Bet ten vis tiek yra emocija, ten yra pasakojimas, ten yra gyvas bendravimas. Taip kad bandyk rodyti save kaip Aidis, bandyk kalbėti kaip Aidis. Ir tikrai tau kanalas pradės augti. Iš karto pradės augti. Sėkmės ir pasimatysime kitą kartą. Apžvelkime trečią kanalą, kurį aš pasirinkau. Maikas Faikas. Va, štai šitas kanalas man iš karto patraukė dėmesį. Nežiūrint į tai, kad prenumeratorių nėra daug, na, vis tiek jau pusę tūkstantuko beveik yra, bet vaizdas, vat, atsidarai, iš karto spalvos, tokios, vat, stilius, šriftas, kur galima nueiti, į TikToką galima nueiti, paremti galima. Pasižiūrim, kiek mes čia turim tų vaizdo įrašų, a ne? Va, štai, na, nemažai, pakankamai nemažai vaizdo įrašų. Jie irgi yra, vat, tokie savotiškai įdomus. Bet grįšiu prie Aidis. Jeigu vat paimti tavo vaizdo įrašą ir Aidžio vaizdo įrašą, kurie turi savo miniatiūras, Aidis nugalėtų. Iškart norėtųsi pasižiūrėti, iškart, todėl kad pas jį yra jo veidas, skambantis taip, kad štai Aidžio video ir emocija. Kas šitame video bus pavaizduota? Pas tave yra surinkti emocijų failiukai tokie, na, ta prasme, nuotraukos iš epizodų. Yra šiek tiek emocijos, bet kaip ir sakau, norint kažką padaryti ir išsiskirti, reikia rodyti panašiai kaip Aidis. Galbūt netgi geriau. Taip kad tau, matau, puikiai sekasi, bet reikia tobulėti. Daryk daugiau vaizdo įrašų. Nėra tokio stabilumo. Pasisteng vieną vaizdo įrašą į savaitę padaryti. Žaidimų pasaulyje ten ant tiek daug visko greitai vyksta, kad žmonės nori kažką tokio, nu, tokio įdomaus. Tikrai tikiu, kad tavo vaizdo įrašus gali užauginti tai, ką rekomenduoju. Tai reiškia, daryk gyvus kalbėjimus, pasakojimus. Your best friend, Susie, but if I don't show her,
Matot. Va, turim jis atsakymas. Yra tik tais muzika, veiksmas, surinkti geriausi kadrai kažkokie tai. Aš tai vis tik tais norėčiau, jeigu aš tau skiriu laiko, tiesiog atsisėdęs norėčiau, na, bent 10 minučių pasižiūrėti, kaip ten kažkas vyko. Nesvarbu, ten galbūt nepraeisi vieną lygį, dar kažkas, bet parodyti nuo pradžios iki galo. Parodyti, kaip tai vyksta. Galų gale pakvies kažkokį tai žiūrovą sudalyvauti žaidime ir tai bus galbūt kaip prizas, kad jūs vat, kažkaip tai vat, pažaisit kartu ir ten kažkas įvyks. Tai patinka žmonėms. Ir vėl pasikartosiu. Pasižiūrėk į pasaulio youtuberius. Pasižiūrėk, kaip jie daro. Ir pabandyk padaryti tą patį. Ir viskas. Paslaptis paprasta. Nuoseklumas, kantrybė, mokymasis ir darimas tą patį per tą patį. Ir sėkmė ateina savaime. Taip kad sėkmės tau ir pasimatysime sekantį kartą. Taip, ketvirtas kanalas, kurį norėčiau apžvelgti, yra Everything Differently. Tai anksčiau mano kažkada buvo apžvelgtas, gal prieš metus, taip jau labai nepamenu, bet jisai tikrai, tikrai patobulėjo, galiu pasakyti, kiek pamenu, koks buvo anksčiau ir dabar žiūrinti dabartinį. Tačiau, norint padidinti prenumeratorių kiekį, skaičių, reikia šiek tiek daugiau pastangų. Na, sakykim taip. Vis tiek reiškia, jeigu tu dedi kažkokias tai banerio vietoje dedi nuotrauką, nu kažką užrašyk, apie ką čia tas tavo kanalas. Kad žmogus iš karto suprastų. Toliau, kas man iškliuvo labiausiai? Tu labai spekuliuoji hashtagais. YouTube'as tau ne Facebook'as ir ne Instagram'as. YouTube galima tik 3 daryti hashtagus. Tik 3. Net yra parašyta, kad pats YouTube'as rekomenduoja. Ir jeigu pasižiūrėti tavo, paimkim vat, bet kurį paskutinį, tavo turinys po vaizdo įrašų vien hashtagai. Kaip manai, YouTube pagalvos, kad tai ne šiukšlynas? Jis iš karto tave prie spamo priskirs. Va dėl to tave ir meta į šalį. Yra taisyklės, o tu jas pažeidinėjai. Nu nereikia norėti būti gudresniu už kitus. Tu tiesiog čia parašyk, ką šitam vaizdo įrašai nori parodyti. Nu tiesiog papasakok trumpai. Lietuvių kalba, anglų kalba ir dar apsispręs, kokia kalba darysi. Arba lietuviškai, arba angliškai. Nu nemiksuok ir taip, ir taip. Dabar įsivaizduok, žiūri koksai, ką žinau, nu tarkim, amerikietis, ar jam labai įdomu ta lietuvių kalba, ką tu ten pasakėjai. Nu neįdomu. Taip kad nuspręs, geriau pasidaryk 2 kanalus. Vieną angliškam žiūrovui, kitą lietuviškam žiūrovui. Ir tą patį pasakok. Šiek tiek pakeisk, nes to pačio vaizdo įrašo negali įdėti. Bet ant viršaus tai gali užrašyti papildomą kažkokį pokalbį savo kalbą. Ir rodik, pats turinys pakankamai įdomus. Tu esi ten, kur ne kiekvienas gali nuvažiuoti. Galima parodyti įvairius dalykus. Bet pasikartosiu, nedaryk tokių dalykų, kad pavadinimuose tiesiog, nu, kaip užšiukšlinė, vien tik tais hashtagais. Pasikartosiu, čia ne Instagramas. Ten galima dėti tų hashtagų, ten panašiai. O čia yra tik tais 3 hashtagai tam, kad jeigu aš paspaudžiau Dubai, pavyzdžiui, ne? Ir čia kas atsitinka. Tu pasižiūrėk, kiek yra kanalų. 98 tūkstančiai kanalų yra čia. Ir čia viso pasaulio kanalai. Ir jeigu tai būtų lietuviškai Dubajus, grįžkime žingsnį atgal. Dubajus, ar yra toksai pas tave Dubajus? Ne, vien angliški raktiniai žodžiai. Bet kažkodėl apačioj rašai, prenumeruokite mano YouTube kanalą. Nu niekaip nesuprantu. 90% turinio angliško, o vis tiek įrašai lietuviškai. Nu ir dabar tas užsienietis skaitysa, kas čia parašyta? Aiškokio tu čia dabar pasviečiasi? Užsieniečiai mėgsta, kad būtų viskas angliškai. Paprastai ir viskas. Taip kad arba pasidaryk šitą kanalą, kadangi jis anglų kalba, anglų tematika, vien viskas angliškai. Arba, sakykim, dar atsidaryk ir lietuvišką kanalą, kuris būtų tas pats vaizdo įrašas ir viskas.
Jeigu pasižiūrėt patį vaizdo įrašą, ir vėl čia vat, labai trumpi vaizdai, 58 sekundės. Nu, norisi šiek tiek daugiau, norisi šiek tiek daugiau. Pažiūrėkime, aš čia žiūrėjau vieną vaizdo įrašą tavo, kuris man irgi patiko. Va, žiūrėkim. Lietuviškas, ne? Ir vėl, San Vilnius Animals. O atidarau kalbį lietuviškai. Kam tau užsienietis, tam, kai jis ateitų, paspaustų ir išeitų, tai yra atšokimas. YouTube'as už tokį ateimą, prikvietimą, tiesiog irgi skatina tą vaizdo įrašą į apačią važiuoti. Padaryk taip, jeigu rodai kur Vilnius, tai tegu būna po vaizdo įrašu, esančiame tekste, po vaizdo įrašu tenais parašyk 3 hashtagus. Ne pavadinime, o po turiniu. Ir parašyk daugiau, kas čia yra. Na, tikrai nėra sudėtinga parašyti pagavau šeiminėlę, na, kažką darančią. Traukiantis pavadinimas. Ką pagavai? Kokią šeiminėlę? Einu pažiūrėti. O dabar, nu, praktiškai nelabai žmonės supras, ką tu čia nori parodyti. Pats pasakojimas yra įdomus. Na, pati istorija, kad tu pamatėjai, kaip gulbių šeiminėlė, ten sėdi pakrantėjai, kaip liktais kažkas tenais vyksta, kaip nori lik ir pulti tave. Kad prailginti šito vaizdo įrašo turinį, tiesiog nuai kur nors į šoną ir prakomentuok. Kaip tu jauteis? Kaip netikėtai atėjai? Kaip galbūt tu pastoviai čia ateini? Galbūt jau ir susipažinai su šitomis gulbėmis? Nu, tiesiog papasakok. Papasakok. Šiandien yra tokia sąvoka anglų kalboje sakoma storytellingas, yra topose. Pasakok istorijas. Žmonėms tai patinka. Ir jeigu tu papasakosi kokią įdomią istoriją, netgi šitą, vat, sakykim, siužetą nufilmavai, po to gali kur nors nueiti sugalvojęs, va, ką norėtum pasakyti, atskirai ir prifilmuok iš naujo, po to suklijuok. Po to vėl parodyk tas gulbės, jeigu kas. Va tau ir vaizdo įrašas. Rodyk tą gamtą. Žmonėms šiaip patinka gyvūnai, patinka kaip jie elgiasi. Netikėti, va tokie atradimai, va bam, pagavai jos gyvai. Nes, nu, ne kiekvienas gali pamatyti, va šitai prieiti ir prie gulbių šeiminėlės ir realiai jos puola ten. Taip kad pasakok labiau, kas yra. Ir nebijok savęs, nebijok. Žmonės dažnai bijo, kad, ai, kaip aš atrodo, mano galbūt balsas negeras, galbūt aš ne taip pasakiau. Koks skirtumas? Tiesiog pasakok, iš pradžių kaip su dviračiu, iš pradžių bus sunku, o po to vis daugiau ir daugiau tų žodžių tavo bibliotekoje. Ir tada pasakosi be sustojimo. Reikia prasikalbėti, reikia prasifilmuoti, padaryti kuo daugiau patirties. Ir viskas, ir tavo kanalas pajudės. Tu turi puikią temą. Aš žiūriu, kad tu tą patį pastoviai rodai, važiuoji kažkur į užsienį, filmuoji pastatus. Nu tai tą ir daryk. Tu gali ir Vilniui nuvažiuoti kažkur, kažkokį pastatą parodyti, papasakok minimalią istoriją, kaip jis statė, ten galbūt statė, paskui sugriovė, po to vėl statė, po to savininkai keitėsi. Čia istorija yra. Kad ir kokia, bet jinai įdomi istorija yra. Va. Taip kad tavo temos yra įdomios apie tos keliones, apie tos pastatus. Tiesiog pasakok, rodyk. Ir viskas. Dadėk savo istoriją, prikurk kažko tai tokio. Ir tu būsi aukštumoje, taip kad sėkmės tau ir susitiksime sekantį kartą. Iki. Na ir mano saldžiausias, įdomiausias kanalas, kurį norėčiau vėl apžvelgti, tai Vytauto kanalas, kuris, aš atsimenu, pradėjo nuo tokių paprastų smulkmenų. Užsisakė mūsų mokymą, kaip reikia daryti YouTube ir vat štai taip, paprastai jisai taip kaip moka, padarė savo banerį, bet yra aiškiai pasakyta apie ką šitas kanalas. Yra traileris sukurtas normalus, jeigu paleisim šitą muzikėlę neaišku kokią. Va. Tiesiog prifilmuota įvairių kadrų, iš įvairių pozicijų, efektai šitokie kažkokie tai.
Na, Vytautai, viskas puikiai pas tave. Galiu pasidžiaugti. Tiesiog matau, kaip tu augi ir svarbiausiai. Kas man patiko tavo kanale, kad tu pradėjai kalbėti su žmonėmis. Atvažiuoji, tarkim, ir pasakoji. Kas atsitiks? Čia reklamą išjungim, kol jinai praeis. Tu pasakoji žmonėms, ką tu čia ruošiesi daryti, ką veiksi va šitame lauke, su kokia įranga kažką darysi, apie tą žemę tiesiog pasakoji. Jaučiasi, kad tu tiesiog myli tu tą žemę, patinka tau tas darbas ir tu tiesiog gali toliau kurti tą tematiką. Matot, nesvarbu, ką padarai klaidų. Tai yra natūralu. Tai yra tikras žmoniškumas. Paprastas. Paprastai. Daryk klaidas. Aš irgi dažnai, vat, kada montuojam video, net nekerpu, kur padarau klaidą. Tiesiog taip ir palieku. Tai yra natūralu. Šiandien žmonėms patinka paprastumas ir natūralumas. Pažiūrėkime dar vieną Vytauto video, kurį, va, štai šitą pažiūrim. Na štai. Vakar lietus pribliaupė, o šiandien važiuoja įsveči. Ir tas tarpinis pasėlis. Tai va. O pasižiūrėjus, kad žemė ganėtinė normali, nėra per daug. Matot, kaip paprasta. Ir iš karto peržiūriu daugiau. Tai yra gyvas, natūralus bendravimas ir žmogus jau kalbėdamas taip, kaip jis gyvena va tą minutę, tai jau ir yra istorija. Žmonės ateina pažiūrėti, su kokia technika jis dirba, ką šiandien nuveikia. Praktiškai jo veikloje, tai kiekvieną dieną gali daryti vaizdo įrašą, netgi 4 ar 5, nes aš įsivaizduoju pas jį dirbant laukus, dirbant ūkį, ten tiek įvykių yra. Ir sugenda koks agregatas, va štai nulijo lietus, ten išguldė pasėlius, ką jis daro. Ten begalės informacijos, jisai tiesiog yra savo vietoje, savo rogėse ir vieną gražią dieną turės didžiulį prenumeratorių skaičių, kuris bus per 30 tūkstančių, nes tiesiog žmonės ateis pasižiūrėti. Galbūt netgi su laiku Vytautas išmoks pasakoti tokius dalykėlius, kad galbūt kažkas galės ir pasimokyti, kaip tai padaryti. Taip kad labai džiaugiuosi, Vytautai, už tave ir kiekvieną kartą vis ateinu pasižiūrėti, ką tu naujo padarei ir nesustok, judėk tolyn, daryk daugiau vaizdo įrašų, galbūt ateityje kokį operatorių nusisamdysi šalia vaikščiančiai ir vienas pastebėjimas, kai įlipi į traktorių, kažkokį tai kombainą žiūrėjau, va čia va, ha? Paklausykim. Nesigirdi tavęs. Kadangi traktorius dirba, garsas ten didžiulis, pasisteng tuo metu tiesiog į telefoną įsikišti prisegamą mikrofoną, jis gali būti ant laido ir viskas. Ir filmuok. Viskas yra įdomu. Žmonėms įdomu pamatyti, kaip atrodo šiuolaikinis kombainas iš vidaus. Taigi ten beveik kaip kosminis laivas, aš įsivaizduoju, dar parodė, kokia aparatūra, ką tu ten spaudai ir ką kiekvienas daro. Tai iš vis žmonėms įdomu, nes na, ne kiekvienas šiandien gali pamatyti, kaip atrodo tikras naujas kombainas, traktorius ar dar kažkoks didžiulis renginys ant ratų. Taip kad pasikartosiu, Vytautai, sėkmės tau ir labai džiaugiuosi, kad tau puikiai sekasi. Tikiuosi derlius irgi taip pat didžiulis šiais metais tavęs laukia. Ir pasimatysime sekančiame vaizdo įraše. Tai štai, apžvelgiau 5 kanalus. Paprastas, greitas ir tiesiog vėl norisi grįžti prie to. Įdėkit daugiau pastangų. Ir negalvokit, ar jūs gerai padarėt, ar blogai padarėt. Jūs tiesiog darykit kiekvieną dieną, darykit savaitę į kartą, darykit tuos vaizdo įrašus, kelkit, žiūrėkit, kas vyksta, klauskit žmonių, kad jie pakomentuotų, jeigu kas. Ir viskas. Ir ne šiaip savo pasirinkau Vytauto kanalą. Jeigu jūs pažiūrėsite pačius pirmus jo vaizdo įrašus, tai pamatysit, kaip jis paaugo, kaip jis patobulėjo, tiesiog džiaugiuosi už jį. Ir
Tikrai tikiu, kad tarp ūkininkų bus žvaigždė ateityje. Gal Katleris į savo laidą pasikvies papasakoti ką nors pokalbiuose kitaip. Taip, kad ir jūs visi stengiatės daryti judesį, daryti savai, stengiatės būti unikalus. Ir tiesiog viskas jums pavyks, reikia tiesiog didelio noro, daug darbo ir niekada nesustoti. Na, o kai aš pabaigsiu kalbėti, pažiūrėkite dar kelis vaizdo įrašus, kurie gali būti jums irgi taip pat įdomus. Paspauskite patinka kanalas, jeigu neužsiprenumeravote, užsiprenumeruokite ir mes pasimatysime kitame vaizdo įraše, kur vėl apžvelgsiu vėl 5 naujus kanalus. Iki!